Man buvo taip neramu, rodės viskas sudušką planavom abu, svajonės tuoj virs rūku, man buvo taip neramu. Man buvo taip neramu, galvojau jau būsim laimingi abu, tada kaip paprašė pinigų, man buvo taip neramu. Kaip galėjom sūnui atsakyti, kaip svajonę vaiko sudaužyti, sugalvojo jis verslą daryti ir daugiau pinigų paprašyti. Dabar aš rami. Dabar aš ramus, nes Europos sąjunga finansuos jį už mus. Finansuos jį už mus. Finansuos jį už mus.